Ką, gerai, aišku, didelė pergalė mums, mūsų fanams, mūsų žaidėjams, sveikinimai mūsų ištikimiems fanams, sveikinimai miestui. Šiandien vėl mes laimėjom kovą dėl kamuolio, jau kelintose rungtynėse iš eilės ir tiek puolime, tiek gynyboj ir tikrai niekas individualiai iš varžovų nedominavo. Galbūt kažkiek Brazdeikis, bet antroji rungtynių pusės mes jį palikom tik su 4 taškais, tai tikrai susitvarkėm viens prieš vieną dvikovas. Ir tai yra būtent tai, ko reikia tokiam didesniem pergalėm. Tų didesnių stopų vadinamų ir svarbesnių atkovotų kamuolių. Ir šiandien mes to susitvarkėm. Klausimai? Treneri, kažkada Krapikas yra pasakęs, kad nebuvo įmanoma sustabdyti Eitsono, o šiandien nebuvo įmanoma sustabdyti Fosterio. Taip, Fosteris sužaidė geras rungtynės, nors pradėjo labai prastai, paskui įsivažiavo, parodė savo klasę, mes žinom jo lygą. Bet man kas labiau patiko, ne tiek, vis tiek tai yra komandos pergalė, vienareikšmiškai. Man labiau patiko, kai mes turėjom minus 13, antroji rungtynių pusėj, panikos nebuvo, išlikom kartu ir grįžom į rungtynės ir jas laimėjom. Tai turbūt tą labiausiai išskirčiau šiandien rungtynės. Trenerė apie Markusą Fosterį 11 taškų pabaigoje buvo ir uždarę tas rungtynės, kalbant jį apie šitos rungtynės ir tą lyderio savybės, kokias jums trykšta, kokį įspūdį bendrai palieka ir šitos rungtynės turbūt buvo svarbiausia žaidėjas jūs komandai, nebėjotumėt. Manau, kad visi žaidėjai gyvena tokioms rungtynėms, kad būtų pasiruošę ir Markusas parodė savo geriausias spalvas tada, kada reikia. Sutapimas, nesutapimas, bet kol kas jisai žaidžia didesnėse rungtynėse. Tikimės jo indėlio ir eilinėse rungtynėse, vadinkim taip. Nors dabartiniai situacijai mums eilinių rungtynių jau nelikia. Ir yra labai geras posakis. Tavo komanda yra tokia gera, kokios geros yra jos paskutinės rungtynės. Tai šiandien mes gal ir gerai jaučiamės, bet žiūrėsim, kaip jausimės po sekančių rungtynių su Gargždais. Markus Fosteris ir tokio šaumieniško užsiėmė dalykui, pamojavo Žalgiris ir galėm, kalbant apie tos emocijas, kiek galbūt norisi, kiek gerą matyti tokį žaidėją, tokį lyderį ir kiek galbūt norėtųsi pamažinti dėl to emocijų, nežinau kaip jūs žiūrite. Kuo daugiau, tai puošia sportą, tai puošia tas arenas, tai puošia, kad tik tų daugiau emocijų būtų, kad tik daugiau apie mums apie tai šnekėti ir tikrai. Mes lietuviai tų emocijų daug neišreiškia, mes gal kur kažkur užsidarę esam, bet norisi ir iš tų vietinių žaidėjų tų dar daugiau emocijų, jų mes parodom, bet norisi dar daugiau, tai tikrai sveikintinas dalykas ir tikrai jų nestabdysim, o tik tai skatinsim. Ketvirtam kelinytėm buvo 84-80 ir paėmė taimautą, bet nusprendėt iš smės kamuolį iš kitos aikštelės pusės, gal galit pasidalinti, kokia ten buvo idėja ir kodėl nepasirinko dar išdegintų papildomų 10 sekundžių. Vis dar karšta mūsų ofise dabar dėl to sprendimo ir mes norėjom tiesiog, daug dalykų buvo, tai yra norėjom 2 atakų prieš vieną, norėjom taip pat geriau išsimest kamuolį negu iš galinės, kur greitai gali nubaust varžovas, taip pat kažkiek gal ir nustebinom tą patį Žalgirį. Daug tokių susidėjo ir tas sprendimas buvo toks, kas jisai buvo. Kalbant apie Arno sugrįžimą, kaip atrodo Arnas, nežinau, su tais marškinėliais, kaip jo priėmimas atrodė jums šitoje arenai? Arnas yra tas žaidėjas, kuris mums iškovojo žiedus. Ir linkiu aš jam kuo didesnės sėkmės ir matau, kad jam sekasi ir tikrai žiauriai džiaugiuosi ir labai palaikau. Jūs biškai šiek tiek užsiminėt apie komandos emocinį foną, buvo 5 pralaimėjimai, dabar 3 pergalės ir tokios visos, žodbutiniai mūšiai visi buvo beveik. Galit papasakoti apie tą emociją, kaip jinai kito po tų 5 pralaimėjimų ir tada kaip persivertė va iš tos 3 pergalės, atsiprašau, kokia bendrai dabar yra tas fonas? Pradėjom Queen muzikos klausyti prieš rungtynės. Taip pat matot kelintas rungtynės iš eilės tikrai, ypač gal šitose nelabai tas jautėsi, bet su Vilkais, su Peristeri, tikrai mes įėjome į pirmą rungtynių pusę labai pikti ant tos situacijos, kurioje esam dabar. Ir tas piktis aš labai tikiuosi, kad po FIBA langų, kad mus neišmuš. Labai nelaiku mums tą pertrauką kaip klubui, kaip komandai. Ir aš tikiuosi, kad tas piktis laikysis dar ilgai, nes vis dar esam prastoj situacijoje tiek LKL. Mūsų netenkina tiek tuo labiau čempionų lygoj mūsų netenkina. Tai
norisi, kad išliktume tie patys, tas pats piktis, tas pats alkis ir eitume toliau. Pakankamai anksti jums teko pasimti challenge'ą dėl Fosterio ir Brazdeikės situacijos, paskui vėl buvo situacija, tą challenge'ą laimėjot, paskui buvo situacija su Kavanu ir Jervisu, lyg būtų vėl būtų galima paimti. Ar sutiktumėt, kad jeigu laimėt challenge'ą, norėtumėt jį išlaikyti ir toliau įtrinktinės su tuo pliusu? Geras pasiūlymas, gal teisėjams pasiūlykim šitą, nes, žinot, mes tokią taisyklę turim su žaidėjai sutarę, nes mes plika akim ne visą laiką viską matom, tai tikrai paklausom žaidėjų ir jie gavo į veidą. Ar mums verta naudoti tą iššūkio taisyklę, ar tikrai nuo tavęs ėjo kamuolys, ar nuo varžovo, ar tikrai mums verta. Ir klausom žaidėjų, turim būti visą laiką susirišę su žaidėjais ir dažniausiai pagal tai mes imam arba neimam tos challenge'us. Dar iš tą klausimą, dar reaguojant, ar buvo kažkoks pasiūlymas toks pat apie tą coach challenge taisyklę, kad jeigu išlaikyti, ar čia dar nebuvo tokia situacijos ir diskusija su lyga? Jeigu... Faktas tas, kad aš net nebuvau tam susirinkime, nes buvau Europos čempionate, aš praleidau, ten buvo Gustas. Tai nežinau, ar tai labai, labai lemia rungtynės, aišku, tos emocijos yra, norisi tų tos tiesos visą laiką, bet manau, kad teisėjai atidirbo savo darbą gerai šiandien ir buvo abiem komandom daug maž vienodi. Treneri, minėjot, kad labai nelaiku tą FIBA langų pertrauką. Ką reikės padaryti komandai, kad šitą gerą bangą nusineštumėt po rinktynių pertraukos? Treniruotės. Sunkios treniruotės. Tie, kas grįž po kelių laisvų dienų, tai jie turi ruoštis. Tie, kas išvažiuoja su rinktynė, jie laikys tą formą. Turim būti gudrus, kiek duot polsio ir tiem žaidėjams iš rinktinės, kurie grįš, ir šitiem žaidėjams, kurie šiandien žaidė. Ir vėl susirinkt po tų FIBA langų ir žingsnis po žingsnio žengti sekančias rungtynės, nes nesvarbių rungtynių mums jau nelikia. Tai smalsu, kuri Queen daina taip supykdo? Ne, aš nešneku apie žaidėjus, aš neku apie gal apie save daugiau. Bet daug jų yra gerų. Daug jų yra gerų. Ir jeigu listą pasižiūrėsi, tai gerų ritmų yra. Daug jų yra gerų, neišskirsiu vieno.